Ir Algimantas Šindeikis dar telefonu, Savaitraščio Veidas leidėjas. Labą vakarą. Labas vakaras. Pone Algimantai, kaip jūs vertinat Vytauto Gapšio, sakykim, užuominas apie norą būti Seimo pirmininku? Na, tai yra tas politinis cinizmas, kurį darbo partija demonstruoja visos savo veiklos metu, iš tikrųjų. Net dar cituojant vakarų demokratinės parlamentų tradicijas, visiškai nesuvokiant, kas yra politinė kultūra. Apskritai žmogus, kuris kalba po to, kai yra priimtas sprendimas, jau atžvelgiu, kad jis yra kaltas byloje, tai, kad jis kalba, kad jis turi tapti šalies parlamento pirmininku, rodo iš tikrųjų, koks yra požiūris tų žmonių Lietuvos valstybė. Iš tikrųjų, jiems yra nusispjauti ją į žmonių jausmus. Apskritai viską yra. Jie patys yra svarbesni už viską yra ir nori toliau mūsų įvelti į visokiausias nereikalingas diskusijas, į amžinąją mūsų parlamento gėdą prieš visuomenę. Tai daro ponas Gapšys. Kita vertus, labai svarbi detalė kita yra, kurią reikėtų, manau, iškelti ir apie tai kalbėti. Ar darbo partija pripažinus teismui, kad jinai veikia nusikalstamai? Nemokėjo mokesčių, vykdė juodąją buhalteriją, ar tos partijos narių. Atsiprašau, gerbiamas Šindeikį, jūs nekalbėkit netiesos. Darbo partijos niekas nėra niekur pripažinęs nusikalstamu. Ponas Gapšys yra cinikas, kuris meluoja visiems žmonėms. Gerbiamas Šindeikį, jūs turėtumėt atsakyti pagal įstatymą už šmeižtą. Darbo partija nėra pripažinta nieko nusikaltusi, todėl šitoj vietoj jūs kaip teisininkas puikiai suvokiate, kad jūs sakote netiesą. Kitas dalykas. Jūs lygiai taip pat kalbate Veido žurnalo vardu, ant kurio viršelio prieš kažkiek metų kalbėjo irgi žmogus, kuris įtariamas tam tikrais nusikalstamais dalykais, netgi berods buvo įsigijęs tą Veidą ar turėjo akcijas, tai jūs irgi kalbate su kuo, su cinizmu ar su kuo? O kas čia kam jūs priklausėt? O kam Veidas? Jūs man pasakykit, kaip jūs atėjot į Veidą? Kaip jūs atėjot į Veidą? Ar tam tuo metu nebuvo įtarimų šešėlis kilęs ir atvejs? Nieko nesupranta. Jie nori toliau elgtis ir mūsų visus reištirizuoti. Toks yra darbo partijos tikslas ir tą jie daro kiekvieną žingsnį. Šitas jaudolis taip pat reiškia daro lygiai tą patį tyčiojus iš šalies parlamento. Kitoks žurnalas kalba, va tokio žurnalo redaktorius, taip nesolidžiai ir kalba netiesa į radio, kuris yra solidus eterį, tai žinokit, man kyla susirūpinimas, ar šalies žiniasklaida kokia, kaip jūs turite teisę jūs gerbiamas kalbate apie darbo partiją, kurioje yra 17 tūkstančių narių ir jūs įžeidinėjate kiekvieną iš jų meluodamas, sakydamas, kad darbo partija yra kažkuo nuteista. Jūs meluojate akivaizdžiai. Gerai, kolegos, tokiu vietu. Todėl jūs turėtumėt kaip teisininkas mažų mažiausia patylėti, o daugiau daugiausia atsiprašyti dabar kiekvieno eiti ir prašyti, kad jūsų nepaduotų į teismą. Gerai, aš paprašysiu, jeigu neišklausot iki galo, išjungt mikrofoną, bet prašau, ponė Šindeikį, atsakykit ir netrukus mes pratęsim laidą. Atsakymas yra toks. Po teismo sprendimo yra paaiškėję iš tikrųjų, kaip veikia darbo partija ir jos vadovaujantis asmenys. Ar tai yra asmuo, ar tai yra partija, šituo atveju, taip sakant, tai nėra svarbus dalykas, nes tie žmonės, kurie, mano nuomonė, yra politiniai sukčiai, sugebėjo staigiai persiregistruoti iš mažesnės, iš tris partijas į mažą partiją ir taip išvengti atsakomybės. Tai yra elementarus sukčiavimas ir nieko daugiau. Dėl to man visiškai yra nebaisu, kad dabar sako ponas Gapšys, aš dar kartą galiu pakartoti, kad tik darbo partija, tik jos vadovai elgiasi nusikalstamai ir jie gali čia atpildai yra. Tai, kad tie žmonės toliau nori Lietuvą terrorizuoti ir mūsų įvelti nereikalingus susikiausius ginčius į daugių personų keistų ir apgailėtinų, tai iš tikrųjų yra to, ko siekia Viktoras Uspaskich - Lietuvos valstybės žlugdymo. Gerai, dėkui jums. Lietuvos valstybės žlugdymo siekia jūsų partija, jūsų partijos vadas, čia toks pagrindinis, paskutinis tai yra teiginys. Gerbiamo Šindeikio klausimus, aišku, reikėtų mažiau atsakinėti dėl to, kad jo pačio atėjimas į Veidą ir Veido žurnalo istorija irgi nėra be dėmių. Ir jeigu panagrinėsite giliau, archyvose turbūt surasite, kad buvo ir įsigijimų keistų, ir Veidas priklausė keistiems žmonėms įtartiniems, ir berods ir Šindeikis tuo metu dalyvavo visame šitame žaidime. Tai yra tokie vietoje faktai kažkokie, kurių niekas nežino? Taip, nežino. Tai reikia tiesiog atsiversti senesnius numerius, pasižiūrėti pradžią tos veiklos. Ir todėl man kyla klausimų. Ir tai šitoj vietoj man kyla abejonių, ar iš vis jie galėtų komentuoti apie kitus žmonės. Vytautai, gerai, jeigu kalba eina labai rimta, tai šitoj vietoj ponas Šindeikis mažų mažiausia turėtų atsiprašyti. Tai yra 17 tūkstančių žmonių politinė organizacija,
kuri sukurta ir kiekvienas įdėjo savo darbą, kiekvienas ėjo pagal žmogų, kiekvienas kalbėjo bet apie programą. Bet ko atsiprašyt, kad pasakė, kad jūsų partija yra... Kalbėjo apie programą turi ir tą programą įgyvendina. Tai šitoj vietoj partija nėra nuteista. Ir partijai nėra nieko pasakyta teismo nuosprendį, kad jin kažkuo tais yra kalta. Tai va šitoj vietoj ponas Šindeikis, būdamas teisininku, turi atsiprašinėti. Ir aš galiu pasakyti, kaip partijos vadovas, dėsiu iki paskutinio savo prakaito lašo, ginsiu partijos autoritetą, neleisiu žeminti komandos, bet kokiems tokiems žurnaliukščiams, kurie bando apsimetinėti šventuoliais, o gyvena iš ministerijų pinigų ir iš tų pačių mokesčių mokėtojų pinigų nemaža dalimi, gaudami užsakomosius straipsnius ir bando moralizuoti, tai žinot, tai yra mažų mažiausia gėda tokiam redaktoriui turėtų būti ir jo autoritetas turėtų būti nulinis visuomeniai su tokiu vat pasisakymu. Gerai, bet yra... Jis nekreipia dėmesį Vytautai, žmonių nuomonę ir nurašo tautą. Vat tas yra pats blogiausias dalykas. Partija išvengė atsakomybės tuomet, kai pakeitė pavadinimą. Partija buvo susijungusi ir prieš tai su Naująja Sąjunga. Partija buvo ir iki tol procesus įvairiausius turėjo ir su tvarkiečiais jungėmės kalbėjom klausimus. Tai šitoj vietoj mes galim sakyti apie labai paprastą dalyką. Politinis gyvenimas tęsiasi, partija gyvuoja ir partija gyvos. Šitoj vietoj tai yra 17 tūkstančių žmonių. Jūs neuždėkite asmens kodo ar partijos kodo ant kažkotais. Tai yra idėja, tai yra žmonių darbas, tai yra įtikinėjimas, tai yra programa, su kuria jie eina, kuria jie atstovauja. Ir šitie žmonės yra gerbtini. Mane stebina, kai vienas žurnalistas sugalvoja pažeminti 17 tūkstančių piliečių, iškelia save aukščiau jų ir bando įsivaizduoti, kad jis yra teisuolis, tai, kad jis užsideda žurnalo pavadinimą šalia savęs, tai jo teisesniu nepadaro. Jis kaip ir kiekvienas žmogus turi teisę į nuomonę, bet negali žeminti kitų. O 17 tūkstančių žmonių žeminti, tai yra mažų mažiausia gėda tokiam žurnalistui. Na, aš nežinau, čia aišku tą pažeminimo momentą, čia subjektyvus dalykas. Jūs labai aiškiai, labai aiškus ir nereikia dangstyti tokių kolegų, kurie yra kritikos... nesugeba išreikšti savo nuomonės, kurie bando prisidengti kažkokiu žurnalu, kuris šio vietoj tai ką, jisai yra vienintelis teisus pasaulyje, kad jis čia gali terorizuoti 17 tūkstančių žmonių. Kiekvienas turim teisę į nuomonę, jis lygiai taip pat turi teisę į nuomonę, bet ne kitų žeminimų. Gerai, ir paskutinis momentas, tai visos tos kalbos, diskusijos ir jeigu jos pasibaigs kažkokiu rezultatu, aš aišku sunkiai, nežinau, kaip įsivaizduojat, jūs tas Seimo pirmininkas turėtų būti pakeistas, jūs inicijuosit partiją kažką. Tai yra partijos sprendimas ir partija turi teisę deleguoti poziciją. Seimo sprendimas. Koalicinėje sutartyje mes deleguojame, o Seimas priema galutinį sprendimą, tai yra koalicija ir koalicinis susitarimas. Koalicinis susitarimas. Jeigu socdemai sako, kad jūs nelabai tinkat tai į vicepirmininkus, tai manot, kad socdemam tiksiti pirmininkus? Koalicijoje galima derėtis ir tartis, ir koalicijos gali būti įvairiausia forma sudaromos, ir šitoj vietoj koalicijos partneriai apsisprendžia dėl visokių pozicijų. Bet aš dar kartą pabrėžiau, šiuo metu aš dirbu Seimo vicepirmininku, aš savo poziciją patenkintas esu, ir jeigu matysime, kad reikia keistis politinėme lauke, mes galime priimti įvairiausius sprendimus tarp jų ir parlamento vadovybei. Ar tai padeda šaliai stiprinant autoritetą tokie dalykai, kai Seimo vicepirmininkas ar Seimo pirmininkas turi problemų su valdiškais namais? Jūs nematote čia problemos, sakykime, šalies, ne jūsų asmeniškai? Pirmiausia, mes kalbame apie tai, kad mes turime teisinę valstybę. Ir teisinėje valstybėje negalima kažko tais nuteisti anksčiau, negu jūs čia bandote kartais parodyti. Tai. Todėl aš esu sąžiniai ramus, kad aš nepadariau jokio nusikaltimo, kad aš nesu prieš nieką nusikaltęs ir aš turiu teisę kaip ir kiekvienas dalyvauti. Ir kas yra oponentams svarbiausia, kad aš ir nebijau dalyvauti. O jie nelabai nori, kad tokie jauni žmonės eitų, dalyvautų, kalbėtų, reikštų politinės mintis ir atstovautų savo rinkėjus. Vat tas tai jiems yra baisiausia. Ir aš galiu pažadėti kiekvienam rinkėjui, kuris už mane balsavo, aš kovosiu iki paskutinio momento ir kiekvieną savo rinkiminį pažadą įgyvendinsiu, atstovausiu juos, kad ir kokiam poste būčiau. Gerai, ačiū Jums.